Pirmiausia, labas vakaras. Noriu pasveikinti visus šalies gyventojus su gražiai švente, kaip sakoma, su Lietuvos gimtadieniu. Gaila, saviem žiūrovom nepadarėm šventės. Dvigubos, vadinkim taip. Dėl kovingumo negali nieko sakyti. Tikrai atidavė visą save žaidėjai, kiek galėjo, kiek buvom susitarę. Kai kas nepavyko, bet, žinot, iš Šiaulių komandos ir šio sezono netimsi to kovingumo ir jokios aplinkybės iš mūsų to netims. Ir tikrai rūbiniai tik geri žodžiai buvo žaidėjom. Pralaimėti nieks nemėgstam, nemokam, nemylim, nekenčiam pralaimėti, turbūt taip galima sakyti, bet kartais reikia ir po pralaimėjimų pasidžiaugti tokia kova, nes aš sakau, neturiu priekaištų visiems žaidėjams, kurie buvo aikšteliai dėl kovingumų. Niuansai, gynyba, puolimas, nu, kai kas dėl nuovargio ateina blogi sprendimai, kai kas kai kur kažkur užmiegam, bet pats, jeigu taip vertinamas rungtynių, tai neblogas, tikrai neblogas. Kiek tas pralaimėjimas komplikuoja padėtį turnyre? Neįsivaizduoju, net negalvom apie tai, kaip čia. Čia laukia rungtynės ant rungtynių, čia laukia ilgas dar maratonas tų rungtynių ir čia kiekvienos rungtynės tave nubuksuoja per vieną, per dvi vietas, pergalę pakelia per tas dvi vietas, tai čia tikrai nėra gerai, kad pralaimi, ypač namietas taškas, bet nu, dabar ką daryti, čia reikia žiūrėti tik tai priekį ir stengtis atsigrėbti kažkur tai tą tašką. Viskas susideda, traumos, negalima sakyti, kad traumos tai yra šansas kitiems žaidėjams. Faktas, kad žaidžiant su Žalgirio Rytu, tai ten reikia visų 12 sveikų ir geroj formų ir gerų rungtynių, kad laimėti. Bet va tokiose rungtynėse tie žaidėjai, kurie gavo šiandien daugiau žais, kurie ar mažiau žaisdavo, ar ne savo pozicijose, jie padarė viską savo, tai ateis pergalės. Aš dėl to tikiu komandą ir aš manau, kad mes dar pagerinsim tą žaidimą ir demonstruosim ne tik kovingumą, bet kažkokią tai didesnę brandą ir taip toliau. Neįsivaizduoju. Nežinau, jie kiekvieną dieną daro procedūras, yra tokia trauma, čiurnos pas abudu žaidėjus, tai aš kalbu apie Simą ir Gintarą. Čiurnos, kaip jausis, kaip gys, ir sunku pasakyti. Tikimės kad bus geros naujienos, bet, kaip sakoma, to į tą didelių vilčių nededam, nes nu, praktiškai čia nuo mūsų nepriklauso. Čia kaip žaidėjas gys, taip ir turėsim. Su kuo busim, su tuo žaisim, čia net nereikia bijoti. Čia net neverkšlenam, neverkšlensim niekada, kad neturėjom žmonių. Mes turėjom pakankamai žmonių, kad būti labai arti pergalės. Tai tas svarbiausia, kad tie žmonės, kurie pakilo nuo suolo, padėjo, padeda ir tikiuosi padėti.